Labas vakaras, kviečiu žiūrėti trečiadienio žinių laidą. Marijampolės urėdijos miškuose želdinių apsaugos darbai. Šiandien Marijampolės kultūros centre vyko Respublikinė Lietuvos neįgaliųjų draugijų mėgėjų kolektyvų šventė Vilties paukštė. Pagerbti žaidynių sportas kiekvienam laimėtojai. Skaičiuojama, jog žiemą miškuose iki 20% jaunų medelių apgraužia laukiniai žvėrys. Miškininkai, siekdami apsaugoti želdinius nuo laukinių gyvūnų antpolių, vykdo želdinių apsaugos darbus. Marijampolės miškų urėdijoje atliekami želdinių apsaugos darbai. Jauni medeliai tepami repelentais, uždedamos mechaninės apsaugos priemonės. Jomis siekiama želdinius apsaugoti nuo laukinių žvėrių antpolio žiemą. Skaičiuojama, jog žiemos metu gyvūnai apgraužia iki 20% jaunų medelių. Daugiau kaip būna sniego, žvėrim nebūna maisto ir jie labai mėgsta nukandžiot ar tai spygliuočių medžių, tai eglių pušų viršūnės, šakas, ar tai, sakykime, kažkokių lapuočių, kaip ąžuolas, uosis, klevas, aplaupyt žievė, taip pat ir nukandžios juos. Dėl to reikia ir apsaugot, nes priešingo atveju arba tie medeliai būna žūsta, arba tampa jie, sakyti, jeigu taip liaudiškai sugadinti. Sugadinti tai ta prasme, kad nukandus viršūnį arba aplaupiu žievę, tas medelis visokių virusų pasigauna, bakterijų, atsiranda puviniai ir jisai laikui bėgant žūsta. Kokias priemonės? Tai, sakykime, nuo to, kad neapkandžiotų viršūnių medelių yra naudojamas įvairūs repelentai. Didesni medžiai, ypač lapuočiai, nuo žvėrių ginami uždedant mechaninės apsaugos priemonės. Šiomis apsaugomis medžiai yra saugomi nuo elninių žvėrių, tai stirnos, elniai, briedžiai. Sakykime, ir jeigu vat, matot, yra dviem būdais uždėta, vieni apsaugos plastikiniais, o kitos paliai žemė, kitos yra aukščiau. Tai kol medelis mažas, dedama apsauga prie žemės, kadangi dažniausiai nukenkia jie nuo stirnų pažeidimų, o medeliui paaugus, sustorėjus kamienu, jau stirnos nustoja jį graužti, bet tada ateina elniai ir briedžiai. O tos plotus, kur arba grinai pasodintas ąžuolas 100%, arba didžioji dalis plotų ąžuolų, tada mes tveriam tvorą tokius plotus, kadangi ekonomiškai pigiau gaunasi. Marijampolės urėdijos miškuose nuo žvėrių antpolio bus apsaugotas apie 320 hektarų miško plotas. Pagrindė apsaugome į spygliuočius, kaip minėjau, taip pat kietuosius lapuočius, tai būtų ąžuolas, klevas, liepai tai eitų, nes tokius medžius kaip beržas, juodalksnis, drebuliai šiek tiek mažiau pažeidžia žvėrys. Tai, o šiaip, jeigu palyginus pagal tai, sakykime, šitų repelentais nutepam didžiausią dalį, tai apie 270 hektarų, tvorom užtveriam apie 40 hektarų, tom plastikinėm apsaugom dar virš 10 hektarų aptveriam. Marijampolės miškų urėdijos inžinierius primena, kad apsaugos priemonės turėtų naudoti ir privačių miškų savininkai, nes pažeistas medis praranda ne tik estetinę, bet ir ekonominę vertę. Jeigu auginamas miškas medienos tikslais, kad turėtų ateiti medienos, tai turėsim supūsę medieną, jeigu pažeis žvėrys. Kasmet rengiama Respublikinė Lietuvos neįgaliųjų draugijų mėgėjų kolektyvų šventė Vilties paukštė. Šie metys jos turas prasidėjo Marijampolėje. Šiandien kultūros centre susirinkusius klausytojus džiugino ansambliai, kapelos bei folkloro kolektyvai. Buvo puiki galimybė draugijų nariams pabendrauti. Lietuvos neįgaliųjų draugijų mėgėjų kolektyvų šventė Vilties paukštė kasmet sukviečia šios draugijos muzikos mylėtojus iš visų Lietuvos kampelių. Šie metis koncertų vakaronių turas prasidėjo Marijampolėje. Kultūros centre Respublikinės šventės dalyvių sveikinęs Marijampolės savivaldybės meras Vidmantas Brazys pasidžiaugė, kad draugijos nariai neapsiriboja savo bėdomis, muzika jiems padeda užmiršti negalę. Pirmieji scenoje pasirodė Marijampolės pirmos grupės neįgaliųjų draugijos ansamblis Girnos, vadovaujamas Gintaro Difarto. Su šiuo kolektyvu dainavo ir plojo visa salė.
čia savojų krašto dainų pynę atvežė Kalvarijos neįgaliųjų draugijos ansamblis Viltis. Kalvarijos neįgaliųjų kolektyvė dainuoja nuo 10 iki 13. Man garbė su jais bendrauti jau 3 metai. Na, žinoma, mes visi labai susiklausę esame. Iš tikrųjų, mylim vieni kitus, taip bent jau man atrodo. O kolektyvui pačiam jau 14 metų, kitais metais bus jubiliejus. Na, dainuojam liaudies dainas, dainuojam tai, kas gražu, žavimės romantika, kadangi jau toks amžius, kada jau nu, prisiminimai labai svarbus. Na ir taip vat, važinėjam ir po savo Kalvarijos savivaldybę koncertuojam, tai ir per šventę, kiemelyje savo padainavom kelias dainas. Na, ir... Labai džiugu, kad į Marijampolę jau atvyksta ne pirmi metai. Prieš 4 metus vyko čianais mūsų Lietuvos neįgaliųjų meno kolektyvų organizuojami konkursai seniau būdavo. Šiemet tai yra šventės pobūdžio. Tai yra testinis renginys, kuris suburia neįgaliųjų meno kolektyvus, rudenį pabaigus visus darbus, gal netgi išmokus naujas dainas, susitikti su bendraminčiais, su savo negalios draugais, kurie gali pabendrauti, padainuoti, pasimokinti vieni iš kitų. Čia Marijampolėje atvyko 10 kolektyvų, Kazlų Rūda net atsivežė 2 savo kolektyvus. Labai smagu, kad neapsiriboja vienu, yra ir ansambliai, ir folkloro, tai yra ir liaudės muziko mėgstantis, ir dainuojančias dainas įvairias. Šitie renginiai paprastai vyksta rudenį ir jie apima apskritimis, tai kad žmonėm būtų patogiau atvykti ir maždaug apie 10 kolektyvų, būriantis apie 120 žmonių, tai kaip tik optimalus būrys, kur galima ir prie pabendrauti, ir pasikalbėti, prisiminti su senais draugais susitikti. Tai mūsų užduotis Lietuvų neįgaliųjų draugijos būtent ir vienyti visas draugijas, kad tie, kurie užsiema meno saviveiklą, kad žmonės bendraudami, būdami, gal netgi turi galimybę išeiti iš namų, pamiršti savo ligas ir problemas. Vilties paukštį apskriejusi 6 Lietuvos koncertų sales, šventės renginį baigs Kėdainiuose. Priežiūros institucijoms rugsėjo mėnesį atlikus patikrinimus dėl dvejopo kainų litais ir eurais nurodymo, prekybos bei paslaugų teikimo vietose Marijampolėje užfiksuoti 8 pažeidimai. Valstybinė vartotojų teisių apsaugos tarnyba primena, kad pirmą kartą pažeidus su euro įvedimu susijusius teisės aktus, daugelio atvejų skiriamas įspėjimas, ne vėliau kaip per 5 dienas atliekamas pakartotinis patikrinimas. Jei pažeidimas tebe yra nepašalintas, pažeidėjams iš karto pritaikomos ekonominės sankcijos. Fiziniams asmenims bauda iki 5000 litų, įmonėms bauda nuo 1000 iki 10000 litų. Į kainų dviem valiutom skelbimo stebėseną kviečiame aktyviau įsijungti ir vartotojai. Apie galimus teisės aktų pažeidimus galima pranešti vartotojų teisių apsaugos tarnybai nurodytų telefonu arba nemokama euro konsultavimo linija. Vakar Kalvarijos pasieniečiai sulaikė Kalvarijoje pavogtą vilkiką su puspriekabe. Pareigūnai ties Kalvarijos savivaldybės Lapėraugio kaimu patikrinti sustabdė iš Lenkijos ką tik įvažiavusį vilkiką Volvo su puspriekabe. Pasieniečiai įdėmiau patikrinę esą lietuviškus vilkiko bei puspriekabės registracijos liudimus išsiaiškino, kad abu jie yra suklastoti. Įtarimų sukėlė ir faktas, kad vilkiko durelių spyna buvo išlaužta. Patikrinę duomenys pareigūnai išsiaiškino, kad vilkiko ir puspriekabės kaip vogtų transporto priemonių paieškavus prieš kelias dienas paskelbė Vokietijos teisėsaugininkai. Paaiškėjo ir tai, kad prie vilkiko ir puspriekabės pritvirtinti lietuviški valstybiniai registracijos numeriai priklauso kitoms transporto priemonėms. Nemalonumų su teisėsauga turi ir vogtą vilkiką vairavęs Kauno rajono gyventojas, jo kaip įtariamojo nusikaltimo padarymų ieško policija. Pradėtas ikiteisminis tyrimas.
Marijampolės policijos komisariato Jurbarko pareigūnams vakar buvo pasiūlytas neįprastas kyšis – avis. Ją pasigauti ir 100 litų nuvažiuoti pasimti pas uošvę pareigūnams pasiūlė policijai žinomas 37 metų jurbarkietis. Šiam asmeniui nekartą buvo skirtos administracinės nuobaudos. Vyras, būdamas neblaivus, neįvertino situacijos, paskambino policijai ir pasiskundė, kad namuose triukšmas sūnus užsirakino ir piktybiškai neįsileidžęs jo į namus. Policija atvykus jurbarkietis pareigūnams ir pasiūlė neįprastą kyšį. Vyras uždarytas į areštinę, pradėtas ikiteisminis tyrimas. Šiandien apdovanoti savivaldybės prieš mokyklinių grupių, pradinių klasių mokinių ir tėvų žaidynių sportas kiekvienam 2014 laimėtojai. Organizatorių teigimu, šiomis žaidynėmis siekiama vaikus skatinti ne tik fiziškai tobulėti, bet ir stiprinti dvasinės galias. Marijampolės prieš mokyklinių grupių, pradinių klasių mokinių ir tėvų žaidynėse sportas kiekvienam dalyvavo apie 100 vaikų iš 9 savivaldybės ugdymo įstaigų. Šios žaidynės išskirtinės tuo, kad jose sportuoja linksminasi ne tik vaikai, bet ir jų tėveliai. Žaidynių organizatoriai Smalsučio mokykla, jas renginti nuo 2008 metų, džiaugiasi, kad varžybos sulaukė didelio vaikų ir tėvų dėmesio. Mūsų toks pagrindinis tikslas, kad dalyvauti, kartu susiburti, bendrauti ir ne vien tik tai fizinių galių stiprinimas, bet ir dvasinės stiprybės ugdymas. Tuo pačiu mes kviečiamės mūsų Everesto viršūnės nugalėtojo kupėją, kad jis papasakotų savo kelią, įėjimą į svajonę, į viltį ir pasiekimą to. Ir parodyti, kad iš tikrųjų ne kiekvienas tą gali padaryti, bet savo svajonę galima jau siekti. Šį kartą buvo estafetės, šaškės ir baudinių mėtymas krepšinį. Žaidimai vyko kartu su tėvelis, todėl šį kartą vyko po pietų, po darbo. Savivaldybės salėje surengtoje šventėje buvo apdovanoti žaidinių laimėtojai, pagerbti organizatoriai. Mokyklų grupėje pirmąją vietą iškovojo Rimanto Stankevičiaus mokyklos komanda, antra liko Saulės pagrindinė mokykla, trečia Jono Tautoraičio progimnazija, ketvirtoje vietoje Smalsučio pradinės mokyklos komanda. Tarp prieš mokyklinių grupių ir pradinių klasių stipriausia buvo Smalsučio pradinės mokyklos komanda, antroje vietoje vaikų lopšelio darželio Rūta komanda, treti sportininkai iš Degučių pradinės mokyklos darželio, ketvirtoje vietoje darželis Pasaka, penktoje Varpelis. Tai tiek naujienų paruošėme šiandieną. Dėkoju, kad žiūrite. Sudie. Gelumbės firmos, netrukus minėsiančios savo 20-metį, pagrindinė veikla – prekyba naudotais ir antikvariniais baldais, jų atnaujinimas. Taip pat prekiaujama buitinė technika, namų apyvokos daiktais iš Vokietijos, Olandijos, Prancūzijos ir kitų šalių. Kainos Gelumbėje krinta kaip rudens lapai ir nuo kitų metų bus mažiausios Lietuvoje. Jau šiandien pasinaudokite nuolaidomis. Orų rubrika remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Ši naktis bus debesuota, numatomas lietus. Vėjas šiaurės krypties 7 metrų per sekundę. Naktį termometras rodys 14 laipsnių šilumos. Rytoj diena bus debesuota, numatomi trumpalaikiai lietus. Pūs pietų krypties vėjas, jo greitis 8 metrai per sekundę. Dieną oras sušils iki 15 laipsnių.